Žalgirio klubas ir Kauno apygardos probacijos tarnyba tęsia jau trečius metus trunkantį bendradarbiavimą Eurolygos One Team socialinėme projekte. Šiame projekte siekiama kuo geriau integruoti į visuomenę Kauno apygardos probacijos tarnybos prižiūrimus paauglius. Penktajame susitikime One Team ambasadoriai Hanlanas ir Seibutis ne tik dalinosi savo patirtimi ir patarimais. Žalgriečiai papasakojo, kokius tikslus jie buvo užsibrėžę vaikystėje ir kartu su jaunuoliais viename popieriaus lape užrašė savo artimiausius tikslus. Kaip sakoma, įdirbti negalima, tai yra noras. Noras ir tikėjimas, kad tu gali pasiekti kažką, tai ką tu esi susiplanavęs. Mano vaikystėje tai buvo ganėtinai nelengvas toksai, pasakyčiau, toksai kelias, nes aš buvau irgi iš mažo miestelio, Šventosios, niekas nežinodavo, kas ir kur ir kaip. Tų gyventojų gal pas mus ten tų 3000 iš vis. Ir mato, tada prasidėjo tas visas toksai viskas stebėjimas iš šalies ir norėjimas, kad, kaip sakoma, pasiekti didelių dalykų ir tu supranti, kad tai nėra lengva. Ir kiekvieną dieną atsikeli ir tu turi svajonę, tu nori kažką tai pasiekti, nori išvažiuoti kažkur tai pamatyti, kažką pamatyti pasaulį, susipažinti su žmonėmis ir man krepšinis buvo tas toksai tramplinas. Vėliau žalgriečiai, padėdami fizinio rengimo trenerio Justino Grainio, kartu su jaunuoliai žaidė įvairius krepšinio žaidimus bei linksmai leido laiką. Susitikimo pabaigoje išsiaiškinę karavano, kuris Kanadoje dar vadinamas Bye Bye Game nugalėtoje, visi projekto dalyviai nusifotografavo bendrai nuotraukai.